Sveiki, mano vardas Artūras Gudavičius, atstovauju įmonę Ignit Baltic. Pagal išsilavinimą esu teisininkas, mano fakultetas čia už poros pastatų. 26 metus dirbau pareigūnu. Kodėl aš tai šneku? Todėl, kad kalbant apie masinį renginių valdymą, šitoje vietoje turėjau galimybę sujungti naujai įgytas žinias apie technologijas, tai yra apie GIS technologijas, su senai žinomom tiesom, o kokiegi iššūkiai valdant masinius renginius, su kuo susiduria pareigūnai, su kuo susiduria tie, kas valda tos renginius. Tai... keičiasi. Gerai, tai pabandysiu iš pradžių išvardyti tos iššūkius. Tai pirmas, tai yra planavimas renginio ir efektyvus to renginio plano panaudojimas. Čia yra pavyzdys iš kariuomenės, bet patikėkit, tie planai, kuriuos sudaro savivaldybės arba policijos pareigūnai, gan panašus, kartais būna ir prastesni. Didžiausias trūkumas šitokio plano, tai yra jo statiškumas. Jis sudarė jį, pasikeitė aplinkybės, jis turi jį perdarinėti iš naujo ir prieinamumas prie jo. Nes planas, kurį jūs turite ant popieriaus, o renginių valdymė dažnai dalyvauja daug skirtingų organizacijų, tai vat prasideda kaip jį padauginti, kaip jį aktualizuoti ir panašiai. Sprendimas yra paprastas, tai yra skaitmeninis renginio planas ir prieiga prie jo tiem, kas turi prie jo prieiti. Kitas realus iššūkis, nuotrauka iš Alytaus gaisro, tai yra tarpžinybinė komunikacija jau valdant masinį renginį. Šiuo atveju jūs matot, vat, štabas susirinko skirtingų žinybų atstovai ir jie bando apsikeisti informaciją. Jeigu yra sudaryta komunikacinė erdvė ir organizuotas komunikacijos valdymas, visą tai galima padaryti daug efektyviau. Tai vat kaip ir Mantas Liutkus pristatinėja, kariuomenį juda iš 20 amžiaus į 21 ir renginių valdymas irgi turėtų padaryti tą patį. Toliau, realaus laiko situacijos žinojimas. Pavyzdys va iš Klaipėdos, tai kaip tiksliai žinoti, koks yra statusas jūsų renginė, kur yra jūsų pajėgos, kur yra ir kokiam statusui yra renginio infrastruktūra. Išbėgti į lauką ir pabandyti apsižvalgyti nepadės. Vienintelis sprendimas yra realus sprendimas ir jau išbandytas, tai yra skaitmeninis tas situacijos paveikslas, kuris sudaromas iš sensorių, šiuo atveju ir pareigūnai, ir jų mobiliai telefonai, ir videokameros. Miesto stebėjimo kameros yra sensoriai ir padaromas prieinamas vėlgi tiem, kam reikia padaryti prieinamą. Dar vienas svarbus dalykas, tai yra visų veiksmų atskaitamybė ir fiksavimas sprendimų priėmimo. Viešoje erdvėje dabar labai daug kalbų tarp buvusio generolo ir dabartinės ministrės apie praeitų metų masinį renginį, kas ten kokį sprendimą turėjo priimti ir kodėl. Šitoje vietoje policijos pareigūnai labai dažnai susiduria su situacija, kad post factum, po to politikai, žinant jau visas aplinkybės, sako, jūs turėjot va to momentu va tokį sprendimą priimti. Tai labai svarbu toje atskaitomybėje žinoti, kokia informacija turėjo sprendimų priimėjęs tuo momentu, kai jis priiminėjo sprendimą. Tai vėlgi šitoje vietoje labai svarbu fiksuoti ir visus veiksmus, ir visus priimtus sprendimus, ir kokiu pagrindu jie buvo priimti. Ir tai taipogiai dar leidžia tobulinti procesus, nes jūs turit procesą, turit rezultatą, ir jeigu rezultatas jūs netenkina, jūs galite eiti procesu atgal ir ieškoti, kur kokia klaida buvo padaryta. Tai kasgi yra tas masinių renginių valdymas šitam kontekste, nes nu, masinių renginių yra labai daug ir įvairių. Tai šiuo atveju mes kalbėtume apie didelį dalyvių skaičių, apie skirtingo žinybiškumo organizacijos, kurios dalyvauja, ir apie gebėjimą tų pajėgų dirbti kartu, nes jie kartu valdo renginį. Ne tai, kad kiekvienas turi savo funkciją, bet susidėjus kartu, jie visi kartu turi veikti ir žinoti, kas ką daro, kas kur yra ir panašiai. Tai kaip išspręsti tos iššūkius, tai aišku, tai vat, parengti tinkamai planą iš anksto, jį praturtinti kitais duomenimis, instruktuoti darbuotojus, kad jie žinotų prieš renginį, jie žinotų, kas jos laukia, kur jie turi dirbti ir ką jie turi daryti. Suteikti tinkamus įrankius, kad valdyti į tą renginį, užtikrinti komunikaciją ir užtikrinti dokumentavimą visų veiksmų ir sprendimų. Tai dabar
perinam prie labai konkretaus projekto, kuris buvo įgyvendintas pagal policijos departamento užsakymą. Labai džiaugiuosi, kad yra ir policijos departamento atstovai čia. Tai projektas truko 9 mėnesius. Policijos departamentas suformavo reikalavimus, ko jie nori iš sistemos. Mūsų uždavinys buvo parinkti iš visos argys įrankių šeimos tinkamą įrankių kombinaciją. Šiuo atveju tai buvo pasirinkta argys mišan, kur jau iš karto parinktas rinkinys masinių renginių valdymui, kuris turėjo viską, ko reikia. Ir realiom sąlygom 3 masinius renginiuose šita sistema buvo ištestuota, išbandyta. Tai vienintelį techninį, šiek tiek techninį skaidrį mano pranešimė, tai yra, iš kogi susideda tas sprendimas, iš kokių sudėdamųjų dalių. Tai aišku, turi būti duomenų saugykla, serverinė kažkokia tai. Pačių renginių valdymo platformos serveris irgi yra reikalingas, nes labai daug yra renginių metu ir pasirengimų ir renginių metu judančių duomenų. Tai reikia tos rautus suvaldyti ir koordinuoti. Darbastolio aplikacija skirta renginių valdytojui, kad jis turėtų tą aktualų vaizdą prieš save, ar tai būtų tabletas, ar tai būtų laptopas, ar tai būtų kažkoks tai kitas renginys su ekranu. Mobilios aplikacijos pajėgoms, kad jos irgi dalyvautų bendram informaciniam lauke, plius dar, kad matytųsi, kur jie yra, koks yra jų statusas ir jie galėtų atlikti savo funkcijas, rašyti, gauti užduotis, parašyti pranešimus, ataskaitas ir panašiai. Ir įvairovė dalyvaujančių pajėgų, kaip matot, tai nu, paprastai masinius renginius valdo policija, plius, kaip minimum, saugos tarnybos greitoji, priešgaisrinė ir savivaldybės atstovai. Ir jie visi šiom dienom turi savo atskiras ryšio sistemas, ir negali vien su kitų tiesiai komunikuoti, išskyrus, kad išbėgti pašnikė. Tai šitos uždavinius ir turėjome išspręsti. Tai yra pačio renginio valdymo procese yra 3 svarbus etapai. Tai yra pirmas etapas, tai yra planavimas. Tai vėlgi planuojant renginį labai svarbu tiksliai žinoti, kokia bus renginio infrastruktūra, kuris bus. Kas vyks aplink renginį tuo metu? Ar bus kažkokie remonto darbai? Ar bus, pavyzdžiui, šeimos maršas ir tuo pačiu metu išrinktas grindinis Gedimino prospekte? Ar dar kažkokie dalykai? Tai reikia įvertinti visą aplinką prieš renginį, planuojant renginį, numatyti pajėgos, kas kur bus, ir kiti svarbus dalykai, kad tinkamai pasirengti ir dar parengti iš anksto taktinės informacijos švieslinti, kad tas, kas valdo renginį, turėtų, kaip sako, matytų tiksliai tai, ką jam tuo metu reikia matyti. Nes jam nereikia visos informacijos aibės, jam reikia tik tai svarbių jam duomenų, kad jisai savo funkciją vykdytų. Ir dažniausiai didelius renginius valdo skirtingi žmonės, kurie turi skirtingus uždavinius. Atitinkamai informacija turi būti jam paruošta tinkamai. Tada antras etapas jau pats valdymas ir vykdymas to viso renginio, tai atitinkamai renginių pajėgoms reikia skirstyti uždavinius. Gavot informaciją apie ten pasimetusį vaiką, reikia visus informuoti, kažką reikia nusiųsti į tą vietą, kur vaikas pasimetė. Gavot informaciją apie įtartiną lagaminėlį, vėlgi reikia atlikti tam tikrus veiksmus. Ir reikia visą tą komunikacijos lauką užfiksuoti, kad būtų aišku, kas, kada ir ką padarė. Ataskaitas reikia užfiksuoti, visą tai reikia uždokumentuoti. Ir tada logiškai perinam prie 3 etapo, tai yra analizės įvertinimas. Reikia įvertinti visą tą renginio eigą, sužinoti, kas, kada ir kaip buvo padaryta, patobulinti renginių valdymą ateičiai, patobulinti savo planus ir plus galima perpanaudoti tą patį planą sekančiam renginiui, nu, sakykime, Kaziuko mūgė, Klaipėdos jūros šventė. Nu, ta pati aplinka, tas pats miestas, tik tai gal kažkas trupučiuką pasikeisti, kad nedarytų viską iš naujo, galima tiesiog išnaudoti praeitų metų rezultatą. Tai čia realiai nuotraukai iš Alitaus, kur naujas budėtojas pasikeitė pamaina, atėjo naujas budėtojas, atsisėdo į savo darbo vietą, įsijungė aplikaciją ir jisai žino, kokią situaciją jis turi renginį, kaip jis gali valdyti. Jo darbų įrankio juostų yra visos jo pajėgos, jų statusas, netgi jų akumuliatorių, telefono akumuliatorių būklė, kiek procentų liko. Visi pranešimai, visos užduotys, viskas, ką jam reikalinga, jisai turi paranka ir gali tą informaciją valdyti.
Toliau tos taktinės švieslintis, kaip ir minėjau, jos yra labai skirtingos, jose apjungiama informacija iš skirtingų šaltinių. Automatiškai apskaičiuojamos reikšmės, automatiškai gali būti ir notifikacija pajėgų valdytojui, jeigu kažkokia ribinė reikšmė pasiekta, į ką jam reikia atkreipti dėmesį. Toliau apskaitomas visas tos reikšmės ir viskas yra pateikima taip, kaip jam reikia, plus galima ir istorinius duomenis pažiūrėti, kaip judėjo pajėgos, kurios buvo. Galima suslaksniuoti informaciją, kaip pavyzdžiui, renginys ilgas yra skirtingos pamainos maršrutai, kad neturėtų mišrainės ant žemėlapio, padarome atskiri sluoksniai ir priklausome to, kas tau dabar reikalinga, tą sluoksnį tikrai jungia. Pajėgų instruktavimas prieš renginį tikrai buvo labai geras stebėti, kaip pavyzdžiui, Alytui, kai buvo komandiruoti pajėgūnai į miesto šventę iš skirtingų miestų, ten Birštinas ir taip toliau, kurie nežinojo tiksliai vietovės, turėjo galimybę ir ekrane, ir savo telefone matyti tą patį vaizdą ir matyti, kaip yra suplanuota renginio aplinka, kur bus parkavimas, kur prieš gaisrinė, kur greitoja, kur ten kiti renginių reikalingi dalykai, plus matyti, kadangi renginys pievoj, kaip kitaip nusakyti jam, kur yra jo patruliavimo zona. Dabar jisai mato savo aplikacijoje, kur jis turi patruliuoti, kas yra aplinkui ir būnant jau vietoj, jisai mato, kur jis yra. Tai jam daug lengviau ir savo veiksmus planuoti ir visą renginio planą pareigūnams suteikti irgi su tais įrankiais buvo daug paprasčiau. Tai renginių valdytojų aplikacija dar turi ir papildomus funkcionalumus, pavyzdžiui, lock-in įrankis, kuris leidžia pasirinkti kažkokią pajėgą ir jinai visada bus ekrano centre. Pavyzdžiui, yra kažkas leidintis tą VIP, ten, nežinau, atvažiavo prezidentas, tai jūs galėsit atskiram ekrane turėti visada į ekrano centre ir žinot, kur jis yra. Kitas funkcionalumas tai yra artimiausio resursas suradimas automatinis. Vėlgi, jūs turit kažkokį įvykį, jums reikia, sakykime, artimiausio mediko. Tai vietoj to, kad bandyt čia atspėt, kuris čia arčiau iš jų, jūs tiesiog paspaudžiat mygtuką, įvedat, kokio resurso jums reikia, ar mediko, ar policininko, ar dar kažko, ir sistema iš karto jums pasiūlo ir jūs galite nusiųsti jam pranešimą ir nurodyti, kur jis turi nuvykti ir jis gauda ir maršrutą, kaip ten nueiti. Dar vienas dalykas, kurį labai svarbu paminėti ir kuris tikrai labai praturtina patį procesą įvykių valdymą, tai galimybė pajungti papildomus duomenų šaltinius. Iš atvirų duomenų, tai besirašint, miesto kameras, svarbu žinoti. Jau planuojant renginį, jūs galite matyti, kurios teritorijos patenka į kamerų vaizdo lauką. Visokiausia keli darbai, eismo informacija ten, ir taip toliau, tai kai jūs matote ekrane, mažo to, čia yra ir antra pusė. Miesto tarnybos, žinant apie planuojamą renginį, gali ir savo atitinkamai pakoordinuoti darbų planus, ką jie planuoja daryti, kad jeigu ten bus eisina, jie tuo metu neplanuos ten pešių perėjų dažyti ar dar kažkas tokio. Atrodo smulkmenas, bet realiam gyvenime nuolat susiduriama su to. Tai vat, čia irgi yra galimybė. Mobilioje aplikacijoje, kaip ir jau nemažai paminėjau, ką jinai turi, bet svarbiausia dalykai tai yra tai, kad turi renginio planą visą reikalingą informaciją savo mobiliam telefone renginio valdymo pareigūnas ar ten darbuotojas, fiksuojamas buvimo vieta ir statusas, galima išsikviesti pagalbą vienu mygtuku paspaudimu ir galima pajungti papildomus, galima ataskaitais rašyti, uždavinius gauti ir taip toliau ir galima pajungti papildomus įrenginius. Čia yra pavyzdys, jis nebuvo praktiškai ištestuotas, nes neturėjo policijos departamentas už tokių slaptų mygtukų, bet Amerikoje labai plačiai naudojama. Dabar visuose masiniuose renginiuose pagal taisyklės turi būti ir civiliai žmonės. Ir tas žmogus civiliai susilieja su minia, bet jam reikia kažką perduoti, jis išsitraukia Motorola radijo stotį ir kažką šneka. Jau visiems viskas aišku, taip? Jeigu jisai išsitraukia mobilų telefoną ir ten kažką rašo ar kažką naršo, niekam nesukels jokių įtarimų. Bet mažo to, jeigu jis yra užpultas, galima turėti programuojamą mygtuką, kurį paspaudus visi sužinos, kad tave užpuolė. Užpuolikas nežinos. Nematys, kad tu čia kažką išsikvietei pagalbą ir panašiai. Galima pajungti ten papildomas antenas ir taip toliau, yra daug įvairiausių dar papildomų funkcijų ir visa tai įeina į bendrą sprendimą. Dabar kalbant apie analizės įrankius, tai jų yra daug, bet tik trys pavyzdžiai. Atliekant paieškos ir gelbėjimo darbus, miškingoje vietovėje, Alytiškiam vėlgi buvo labai aktualu, ten nuolat babučio miškuose ieško grybautojų. Kaip teisingai
panaudoti savo pajėgas. Tu žinai, kad vat, tau reikia apžiūrėti šitą miško masyvą. Kaip paskirstyti pajėgom uždavinius? Kas, ką turi pažiūrėti? Dabar kaip tu atrodo? Nu, ištirikioju grandinėlį ir bandu praeiti per mišką, jeigu ten pelkės nėra ar dar kažko trukdančio. Galima tiesiog uždėti grydą ant reikalingos teritorijos, paskirstyti pareigūnam, kas kokį sektorių turi apžiūrėti, jie savo telefone mato, kur jie yra, kur tas sektorius, nueina į tą vietą, jie apžiūri, raportuoja, sektorius apžiūrėtas. Tada dar galima įjungti istorinius duomenis ir pažiūrėti, kur buvo žmonės ir kur nebuvo, kur praleistos vietos, ką dar papildomai galbūt reikia nusiųsti pažiūrėti. Čia vienas variantas. Kitas, mūsų vat, independence, įsivaizduojam, nedaug dėvė kažkas, tai cheminių medžiagų išsiliejimas iš mūsų laivo, tas dujos išsipylė. Kaip sužinot, koks bus poveikis ir kaip evakuot gyventojus? Tai vat irgi yra įrankis, kuris leidžia įvesti medžiagą ir vėjo kryptį ir automatiškai pagal katalogą pasiskaičiuojama, kur yra taršos zona ir ką reikia evakuot, kokią teritoriją patenka į tą zoną. Analogiškas įrankis su sprogmenimis. Įvedat vietą, kokias sprogstamoji arba medžiaga, arba įtaisas, dažniausiai tai būna ten lagaminėlis, automobilis, dar kažkas, tai automatiškai paskaičiuoja privalomas ir rekomenduojamas evakuacijos zonas. Vėlgi galite uždėti grydą pas jūs pareigūnus organizuoti evakuaciją. Pereinant į aukštesnį lygį, tai yra didelių renginių valdymas. Kitais metais Lietuvoje Vilniuje bus NATO užviršūnių susitikimas. Tai bus tikrai didelis renginys, kurį reikės suvaldyti. Ir tai bus bendras uždavinys Vilniaus savivaldybės ir policijos departamento ir Vilniaus policijos komisariato. Tai reikalinga bendra platforma, kuriai galėtų prieš renginį apsikeisti duomenimis, per renginį apsikeisti informaciją ir kartu suvaldyti renginį. Tai čia yra ateities vizija. Daugelį šalių jinai jau realizuota. Aš tikiuosi, kad Lietuva neatsiliks šitam keliu. Tiek į laiką tikrai tilpau. Dabar, jeigu turit klausimą, užduokit. Į programėlę klausimų kaip ir neatėjo, bet aš negaliu nepaklausti. Įdomu, iš tiesų, mes kaip ir susidurėm su tą problemą, kad patys kasdien dirbdami su gisais, mums jie labai intuityvi programinė įranga. Bet va, tie specialistai, būtent policijos specialistai ir apsaugos specialistai, kurie dirba gatvėje, kurie dirba su fiziniais dalykais, ne su kompiuteriais, kaip jie perima tą technologiją, ar labai daug jums tenka apmokyti, ar tai sudėtinga? Jo, tai labai geras klausimas, tiesiog nuostabus, nes labai pataikė tai dalyką, kurį aš dėl laiko tiesiog nespėjau pasakyti. Mes padarėm pareigūnų patogumų, mes padarėm tiesiog interneto saitą, dedikuotą, kuriame buvo visos aplikacijos, visi žemėlapiai ir visos naudotojų instrukcijos. Ir jie galėjo vienoje vietoje surasti viską, ką reikia, paskaityti instrukciją, pamagyti aplikaciją, pažiūrėti, kaip tai atrodo. Mobili aplikacija tikrai intuityvi, ją reikia tiesiog atsisiųsti, prisijungti prie renginio. Viskas, tu jau iškart viską gauni. Tai testavime buvo Vilniuje, Kaune ir Alytuje, testuojant instruktažo metu, pareigūnai atsisiuntė aplikaciją, jiem parodė, kaip naudotis ir jie pasinaudoja. Jokių problemų nebuvo. Ir tame tarpe ir saugos tarnybas naudoja ten priešgaisrinį ir kiti. Dar vienas dalykas, kurį norėjau paminėti, tai Alytaus reagavimo skyrius viršininkas pats nebuvo numatyta Alytui. Jis savo iniciatyvą sužinojo apie šitą dalyką, paprašė prisijungimo, paskaitė naudoto instrukciją, pats parengė renginį. Pilnai mes nedalyvavom. Mes atvažiavom norėdami padėti, bet iš tikrųjų turėjom tik stebėti ir įstebėtis, kaip fainai jis viską padarė. Tai didelis pasiekimas, aš galvoju, nes tikrai čia tas rytis mano galvo, kur šiek tiek buvo primiršta gisų, kad va, tas taip. Gyvas fizinis renginys. Prašau, neparašau, bet tiesiog dabar kilo. Jeigu būtų problema, nu, renginių metu, kaip žinom, didelis yra internetinio ryšio poreikis. Taip. Labai geras klausimas. Jo, tai, mobilios aplikacijos pritaikytos darbui ir offline režime. Alytui, tarp kitko, aš nustebau, bet toj aikštį, kur miestų šventė švenčiama, tiksliau toj pievoj, yra vietelė, kur nėra duomenų perdavimo. Neveikia. Tai offline režimu jūs turit visą informaciją savo įrenginį, tik neateina update'ai. Grįžta tai online, informacija atsinaujina. Bet akivaizdu, kad neturint ryšį, mobili aplikacija duomenų negaus.
Tai ačiū, ačiū labai. Ačiū Jums.